Sekantis žodis, kurį išvysite, iš Italijos šiaurės Alpių regiono atkeliavęs Levita della Collina. Šis šokis, nors buvo sukurtas Italijoje, greitai išpopuliarėjo visoje Europoje. Manoma, jog šokamas jis buvo ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės dvaruose. Levita della Collina, šokis pasakojantis apie lengvą ir nerūpestingą gyvenimą aukštai kalnuose. Viduramžiais šokiai tai buvo ne tik judesys. Šokiais buvo ir pasakojamos pačios įvairiausios istorijos. Istorija, kurią dabar išvysite, pasakoja apie puikią damą ir jai besiperšantį jaunikaitį.